Na, aš noriu padėkoti iš tikrųjų mūsų kolegom socialdemokratam ir taip gausiai susirinkusiu socialdemokratų rėmėjams šitoje auditorijoje. Tikrai mums buvo smagu, kad mes galėjom padiskutuoti. Aš nesitikiu, kad jūs balsuosit už Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratus, tačiau mes nesam patys blogiausi. Esam socialdemokratai. Ateiti kurt pasiruošę ir tarsi vėliavą nešam skaiščiai raudoną rožę. Savo širdį užsirašom santarvę, meilę ir grožį ir tarsi vėliavą nešam skaiščiai raudoną rožę.